pavyzdžiui, tai valdžiai, jie čia daug ką darė, pavyzdžiui, toks įdomus dalykas, kaip Vilnius pasakojo, kad ne, Vilnius nebuvo tarptautinis oro uostas, į Vilnių galima buvo tik per Maskvą patekti. Turėdavo nuskristi Maskvą ir vėl atgal, na, pavyzdžiui, jeigu iš vakarų skrendi atgal į Vilnių. Tai sako, tai čia mes specialiai, kad, žodžiu, čia pradėtis, nu, negalima taip sakyti, žodžiu, na, kažkokios tai tautos, kurios galbūt pakenktų bendram gyvenimui Vilniaus ir taip toliau. Jie stengiasi, kad čia nesirastų daug kitą taučių, dabar tas yra neįmanoma demokratiniai šaly, gal ir tada čia neteisingas buvo įjimas, bet dėl to, kad Vilnius pasidarė lietuviškas, tai būtent tos, kaip bebūtų keista, tos sovietinės valdžios nuopelnas buvo, nes jie iš tikrųjų vat Latvijoje kitaip įvyko ir dabar, kaip matom, kartais kyla tokių, na, tikrai negerų dalykų dėl to, kad nuteikinėjamos mažumos ir taip toliau. Tai vat apie visą šitą yra šita knyga ir aš išrinkau vieną citatą, kuri man ir dabar patinka. Ir noriu pasakyti, kad tikrai, kai galvoju apie tą laiką, kad mes ten gyvenom ir kai dabar vat vaikštai čia ten Vilniuje, tai aš tikrai labai dažnai jaučiu tokį, tarsi būčiau du žmonės. Vienas ten, kitas čia. Pamiršti net save tame laike ir atrodo, kad mergina stovėjusi eilėje prie tamsiai pilko šaukštaus tualetinio popieriaus ar šokoladų glaistytų lietuviškų sūrelių buvau ne aš, o kokio nors kino filmo heroja. Apima tarsi atvirkštinio dėžėvų jausmas. Nors ten buvai, bet lyg ir nebuvai. Tai kiek norėjau jums pasakyti. Gražiai. Ar turėsit kokį klausimą dar? Man įdomu, jūs apie tas kavines kalbėjote. Aha, apie kavines, tiesa, geras klausimas. Mano tėvai daug pasakojo apie Kauną, Tulpę ir taip toliau, ir kokias ten buvo tada, turbūt jau nieko neliko pats. Tulpės neliko? Ne, ne, tik jau ne, tai jau ten nieko neliko. Na, labai gaila, Vilniuje labai gaila, nuostabu, aišku, kad išliko Neringa, bet jinai galima sakyti, jūs žinot, prievartos būdų. Todėl, kad 70-ais atrodo metais, jį buvo paskelbta ten nacionalinė kažkokia vertybė ir žodžiu, galbūt tie, kas ir norėjo sunaikinti, bet taip ir nepavyko. Va, tai tokio dėl to matyti ir išliko. Labai gaila, kiek, va, ir po šitos knygos parašymo vis tiek buvo daug diskusijų, susitikimų ir taip toliau ir taip toliau. Žmonės gaili labai nykštuko. Nykštukas buvo vaikų kavinė. Ten šokinėdavo voveraitės tokiam ratam, žodžiu, ten buvo kaip pagal kažkokio pastogą atrodo vaikam. Tokie saliukai mažiau. Nu, žodžiu, ta vieta yra ir vat vilniečiai seniai vat dabar sako, kaip aš norėčiau, sako, savo anūką ten nuvesti. Na, bet nėra tos kavinės. Yra kažkoks numerus toks kampas. Taip, aha, ten. Ten yra Lauro Lakas, tokia mandra, nu, tai mandras restoranas. Ne, tai gerai, turi būti ir šito, bet aš vat sakau, kodėl, nu, reikia ir tomžių restoranų. Dabar Neringa. Apie Neringą ką tik išėjo knyga. Aš dabar prieš metus įsteigiu leidiklėlį, jį vadinasi Mažoji leidikla. Ir mes išleidome absoliučią naujieną, vat yra šių dienų naujieną. Knyga vadinasi Neringos kavinė – sugrįžimas į legendą. Parašė Neringą Jonušaitė, mano bičiulė, kolegė, bet jinai sirgo sunkia liga ir nesulaukė knygos išleidimo. Bet knyga yra nuostabi, nes ten yra kalbinami ano meto lankytojai. Yra visos istorijos, ir bohemiškos, ir kultūrinės, ir taip toliau. Kalba Venslava, Tomas Venslava, Rita Baltušytė, kuri gyvena Australijoje. Semas Josmanas buvo skrydęs į knygos pristatymą. Londone gyvenantis, Amsterdame gyvenantis rašytojas Felixas Kaplanas. Baltakis su Baltakienė, abu pasakoja irgi visas istorijas, ir kaip Baltakis pragėrė dvi Volgas Neringoje ir nenupirko jai kailinių, nes irgi ten viską paliko, žodžiu. Bet tai čia yra ta bohemiškoji pusė. Bet iš tikrųjų Neringa jau buvo, kaip knygos pradžioje pratarmėje rašo filosofas Leonidas Donskis, Neringa tuo metu buvo laisvės sala, ne laisvės vandeninė. Ir aš pritariu, nes kokios ten vyko diskusijos, kaip ten buvo kalbama, kokios tikrai temos gvildenamos, iš tikrųjų ten sužinodavai, kokią parodą tu turi pamatyti, kas buvo kažkur tai kitur, kas girdėjo kažkokį tai, kas klausėsi radį ir taip toliau. Ir pasirodo dabar, vat, kai rašė šitą knygą žurnalistė, jinai kalbino pabaigoje Arvydą Anušauską, kuris yra KGB veiklos tyrinėtojas Lietuvoje,
jisai pasakė, kad šita kavinė buvo stebima 24 valandas per parą, non-stop sukosi. Ir vaizdo įrašai iš priekinio namo, ir mikrofonai buvo instaliuoti visur, ant duomenį buvo tokie, netgi vadinosi, kad buvo operacija Zakaz. Reiškia, ateina žmogus, iš karto atneša tavo duonos, ar tavo reikia ar nereikia. Ir kai svečiai susirinko tuo metu, jie pasakė, o kur duona? Ant stalų nėra duoninių. Nu, nes nėra ką sekti, jau suprantat, baigėsi tie laikai. Tai va, tikrai labai nuostabi knyga, ką tik pasirodžiusi, kas domintės Vilniaus praeitimi ir šia kavine. Ir visų tų, kas, tuo, kas ten vyko, jau yra pardavime, galima pirkti. Vagos knygynuose daugiausia čia visur senamiesti ir taip toliau. Tai va, tai žodžiu, to, pagrindinė kavinė iš tikrųjų nuo 59 metų ir buvo Neringa. Na, buvo ir kitų, paskui ten yra Dainava, ten Vilnius, tokia Vilnelė tokia. Šešupė buvo, taip, Gintaras buvo, literatų svetainė buvo. Žodžiu, buvo tų kavinių, buvo ir ligoninės gatvėje tokie, va čia aš... Palanga labai žymiai. Kas tokia? Palanga, taip, Palanga buvo, taip. Bet va, nieko jau nėra. Dabar yra tik tai Neringa, ačiū Dievui, ir žodžiu, ten ir mes įtis labai įdomių istorijų irgi pripasakojo jau anoj knygai, kad žodžiu, tas pamotok, žinot, kas buvo mažoj salėje, ten tas... Panotai yra tiesiog atitinkantis Neringos vaizdą, kad yra pležas, smėlis, jūro ir moteris kaitinas nuogos. Kėdainės darė tą pano, atėjo vėlgi kažkoks tai funkcionierius iš CK ir sako, o kodėl moteris plikos? Nu, 59 metai, nu, nepadoru. Tai sako, aprenk, uždėk maudimo kostumėlius. Ir jis išsigandęs jau pradėjo lipdyti tos kostumėlius, atėjo mas vičiai, sako, tai ką tu čia darai, sako, nu tai vat buvo, čia funkcionierius liepė aprengti, nepadoru. Ir jis, mas vičiai, sako, tu ką iš protėjai greitai viską nedaryk, taip, kas čia ką pasakė, ir žodžiu, nu bet aišku, reikėjo eiti kažkur tai ten pas, nežinau, pas kažką į kabinetą, gal ten kažką šnekėtis ir aiškinti, kad na čia yra ne kokias tai nu, pornografija, tokio žodžio tai niekas ir nežinojo sovietmečių, na bet tai panašiai kažką reikia aiškinti. Žodžiu, kad tai yra normalu, kad tai yra gamta, tengi nėra kažkokie realistiniai vaizdai, vat iš prifotografuoto nuogų moterų ir pridėta. Na. Jūs sakote, tarybiniais laikais nežinojo žodžių pornografiją. Jį privirdavo kasečių iš Lenkijos ir naktimis mes jas žiūrėtume. Paskui būdavo va taip. Žurnalai irgi duodavo vieni kitiems tokius žurnalus. Tokius ten, žodžiu, kaikos moteris, nu, žodžiu, na toks. Tik tiek jaunimas, vat vaikai mūsų to nežinojo, mes tai nuo vaikų jau, kaip sakė. Taip, slėpė. O šiandien vaikai, nu, tie vaikai, daugiau žino, dėlis. Dabar tau paaiškinti, močiutė, nes tu jau gal primiršai. Taip, na, sakau, tai vis tiek čia kaip negalima ten savo tėvų, savo tėvinės, taip ir savo jaunystės, kur jinai bebūtų buvus Šiaurės Korėjoje ar sovietiniai Lietuvoj, aš vis tiek nesutinku, kad tada reikia juodinti, kad tu gyvenai ten, tai žodžiu, ten jau viskas buvo labai blogai, ne, tikrai. Ir mums pavyko suvilėti, už ką mus gyrė skaitytojai. Daug kas sakė, kad ją perskaitė per vieną naktį ir pareiškė man pretensijas, kad vat per tave mes nemiegojom. Sako, nieko baisaus, kitą dieną išsimiegos, nes buvo labai įdomu skaityti. Tai va, tai žodžiu, viskas yra papasakota čia taip gana šviesiai, daug humoro, žodžiu, visai nesiekėme, nes tai nėra knyga apie KGB tenai, apie kančias, kentėjimus ir taip toliau, yra kitos knygos, yra rimtų istorikų knygos, yra pasakojimai dokumentiniai žmonių, kurie kentėjo, buvo ta pusė, ta dalis irgi. Tai yra žinoma, bet čia yra kito pobūdžio knyga, žodžiu, tokia knyga apie vat, būtent tai, kad kaip Baltakis, aš jį net pacitavau, mes irgi gyvenom, auginom vaikus, sėjom duoną, mes ten gyvenom. Ačiū labai. Jeigu jūs norite įsigyti knygų, prašom, aš atsinešiu jų keletą. Vienos knygos kaina 20 litų. Ačiū labai, žodžiu. Džiaugiamės, kad galėjom pabūti tam laikotarpį, kuriame daugelis gyveno ir iš tiesų kartais atrodo ne taip. Ačiū labai, gražu. Galite dabar paleisti dar pabaigai, kad mums leiksime būtų išsiskirti, čia buvo per vieną. Kitas buvo. Kitas buvo.